Važiuojam? Važiuojam. Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Šiandien Valdas nusprendė atsigręžti į Ukrainą. Ne tiek į jos istoriją, kiek dabartinę situaciją, kaip aš supratau. Jo, aš nusprendžiau, kad reikia išeiti šiek tiek iš komforto zonos. Iš istorijos pasakojimų ir pasižiūrėti. Ta prasme, nes paprastai visą laiką būdavo mūsų kažkoks epizodas apie tai, kada įvykdavo kažkas iš esmės pasikeisdavo. Mhm. Nu, kažkokio naujas etapas ir dabar tas etapas tikrai naujas ir tikrai labai neraminantis, todėl pakalbėti apie tai galbūt ir net ir pareiga yra, žinai, ne tik tai. Nes malonumo čia nedaug tame, bet... Pabandinkim pažiūrėti, kas atsitinka. Reiškia, atsitinka tai, kad pasibaigė kontrpuolimas. Tas kontrpuolimas sutampa laike, jo pabaiga, reiškia, su dideliais poslinkiais Jungtinėse Amerikos valstijose, su biudžeto šitom visom remiamom valstybėm nepatvirtinimu, tai 61 milijardas minuso. Kas suprantama, kariaujančiai valstybė yra jau na, labai esminis faktorius. Kadangi, čia kartu su Izraeliu yra Taivano. Tai... Nu jo, bet ten Izraelis su Taivano, aš manau, kad jie, tai, sumą, tiesiog. Jie smarkiai ten gal nenumirtų, reiškia, o čia yra jau truputėlį pavojinga ir kas mano supratimu labiausia, kad kerta per viltį, žinai. Nes tu gali daug pakelt, gali daug aukot, žinai, čia aš nekartą tą sakiau, kai yra viltis, kad kažkas ateis į pagalbą. Jeigu tos vilties nelieka arba jinai labai stipriai sumažėja, tai tada prasideda virtinė kitų, žinai, svarbių procesų. Tai vidiniai nesutarimai, tada ten... Kaltų paieška, tada ten, reiškia, seaiškinasi ten zalužnas ar dar kažkokie variantai, žinai, tad tokia labai sunkus laikas. Ir čia kartais karo istorijos pavyzdžiai jie kartais padeda, kartais nelabai padeda, žinai. Bet aš manyčiau, kad labai sveika būtų palyginti su žiemos karu. Nes žiemos kare, žinai, yra tas daiktas, kurį visi žino, kad Suomiai puikiai priešinosi, stabdė ten šitą, reiškia, Manerheimo liniją ir ten kitos vietos. Ir Suomis salmi, reiškia, tos visos kovos. Bet jau mažiau nušviečiamas yra dalykas, kad kada atėjo toks lemiamas lūžio momentas ir jau buvo aišku, kad jau Suomio gynyba tiesiog sugrius, nu ta prasme pasiekus jau tokį paskutinį, tada Manerheimas patarė vyriausybę ir reiškia sėsti prie derybų stalo. O čia yra labai esminis momentas, jisai reiškia mato, kada tas lūžis, nes kas būna po to, tada griūna frontas. Ir tada jau tu nebegali jau nieko tartis. Tu pralaimėjai viskas. Jo, tai čia vat yra tas momentas, panašiai iš tikrųjų atsitinka ir pirmo pasaulinio karo metu, kada jie nutarė, kad jau laikas priimti sąlygas tokios, kokios yra, žinai. Jie tai vokiečiai, jo, nes jie jau ir priėmė, tiesą sakant, negalėdami jokių korekcijų tam sąraše visam daryti. Tai va, bet jeigu jie būtų tą padelsę šiek tiek, tai tikėtina, kad tos sąlygos būtų dar šiek tiek pasikeitę, žinai. Mhm. Tai va. Tai, kaip sakant, mokėjimas politiškai pasakyti, kada tas momentas yra labai svarbus, jeigu nėra vilties. Tai čia toks labai liūdnas kalbėjimas. Čia tikrai labai liūdnai skamba, bet realistiškai. Bet realistiškai, jo. Čia Zalužno kalbos, iš esmės apie tai ir buvo kalbama. Ir tie argumentai, jie yra, na, paremti situacijos analizė. Tai, aišku, tai, bet kur yra problema didelė, kad dar tos, kad nebūtų per anksti, žinai. Kad nebūtų per anksti. Rezervų dar yra. Dar nėra taip, kad čia viskas griūna, žinai. Kiek kuriam laikui tų rezervų yra, aš negaliu pasakyti. Aš nežinau iš tų situacijų, bet kažkoks laikas tai yra. Ar per tą laiką tikėtina, kad kas nors gali pasikeisti? Taip. Yra tikėtina, kad sprendimas bus priimtas gal kokį sausio mėnesį, žinai. Mes žinom, ten senatė yra grupė lobistų, kurie nori padėti Ukrainai. Ja. Jie nori padėti. Kitas dalykas, aš nemanau, kad respublikonai yra šventai įsitikinę, kad reikia Ukrainai leisti sugriūti, nes iš tikrųjų nemanau, kad amerikiečiai maloniai priimtų žinę, kad vat atėjo respublikonai ir sugriovė, reiškiasi, ilgalaikės vakarų pasaulyje pozicijas. Labai geras pastebėjimas. Jo, ta prasme, rinkiminiai kovoj tai tikrai nepadėtų, nes amerikiečiai vis tiek turi to tokio antisovietizmo gerą dozę. Nu, ta prasme, tiesiog tautoj tas yra. Jie labiau gal yra užburti tos idėjos, kad gana mums čia rūpintis visų pasaulių, nes patys europiečiai nesirūpina savo reikalais. Kame yra tiesos labai kame daug yra dėja. Visiškai daug labai tiesos. Tai ką aš dabar matau, reiškia tokią šviesą tam tunelišnai. Aš matau, kad dabar bus čia toks pasitasimas, nu jisai užtruks kažkiek tai laiko, to laiko dar
ukrainiečiai gali gynyboje bent jau sėdėti. Tada, reiškia, kasgi pasidarys? Supanikos Europą, tai jau garantuotai, jinai praktiškai tą jau po truputėlį pradeda, kai kurios valstybės jau, reiškia, jau kalba labai drąsiai. Aš taip stebiu Vokietiją ir kažkodėl Norvegiją. Nežinau, bet, vat, žinai, kadangi dabar yra galimybė paskaityti, kas ten pasiūs, kaip jie mato situaciją, žinai, vat, tokia vidutinė tokia NATO šalis, kurią, tiesą sakant, tai labai rūpi. Tai jie jau raudonos lempos dega, žinai, kad vat, jeigu su amerikiečiai šiandien neaišku, kaip būtų, jeigu jie nuspręstų ten ar išeiti iš NATO, nu, žinai, visi tie dalykai. Ten kitose šalyse gal dar tas laikas netėjo, bet jeigu jisai po truputėlį ateina, tai labai sveikas dušas. Labai sveikas dušas, nes, nu ką, jeigu amerikiečių nėra, tai kaip viskas atrodo. Tarp kitko, atrodo. Irgi atrodo, nėra čia taip viskas beviltiškai, rezervai yra didžiuliai Europai. Tai mano tauro suduotų jau sustabdytų daug ką. Nu, tai taip, tai kitas dalykas reiškia, tai va, aišku, kiek patys rusai, kokia ten jų ta situacija, tai čia yra klausimas, nu,